Radijos stotis FM 99. Šios savaitės tema. Kalbėsime netrukus su mūsų pašnekove Alytaus apskrities vyriausio policijos komisariato komunikacijos poskyrio vedėja Kristina Janulevičienė. Alytaus apskrities vyriausiasis policijos komisariatas informuoja. Labą dieną, gerbima Kristina. Labą dieną. Kągi, vasara baigėsi, dar keletas dienų, savaitgalis, bet ko gero, jeigu kalbėti apie besibaigiančią vasarą ir štai praėjusią parą eismo įvykį šalia Alytaus, kaip jūs galėtumėte įvertinti, žvelgiant iš policijos pareigūnų, kokiegi ta vasara buvo ir ar iš ties mes gyvenome saugiai? Iš tikrųjų, vasara įtempta, na, toks laikotarpis, turime daug iššūkių kaip policija, kaip valstybė, bet galime pasidžiaugti, kad nusikalstamų veikų mažėjimas Alytaus apskrityje, jos prižiūrimoje teritorijoje, sumažėjo palyginus su praėjusiais metais. Be abejo, turime tas top 3 nusikalstamas veikas, kurias kartas nuo karto ir vis forminame, tai smurtas artimoje aplinkoje, sukčiavimai, kurie ypatingai suaktyvėjo šią vasarą, bei neblaivus vairuotojai. Taip, tos 3 problemos, na, šią vasarą buvo toks rezonansinis nusikaltimas, buvo nužudytas jaunas žmogus, tyrimas ko gero dar vyksta, ar ne? Taip, be abejo, tyrimas procese. Šią vasarą iš tikrųjų policijos pareigūnams buvo daug iššūkių, prasidėjusi nelegalių migrantų krizė, na ir visi kiti neramumai visuomenėje, tam tikros priešpriešos. Jūsų nuomonė, ar vis dėlto pavyko susitvarkyti, nors dar su tas procesas, žinoma, niekur nesibaigė, jis tęsiasi ir toliau, migrantai kaip bandė, taip ir bando patekti į Lietuvą. Štai ir šiandien valstybės sienos apsaugos tarnyba informuoja, kad apie 80 migrantų buvo apgręžta, bet vieni patenka į pareigūnų akiratį, kiti prasmunka. Tad ar iš ties užteko tų pajėgumų? Vėlgi, kaip ir minėjote, mes vis dar bandome susitvarkyti su šia problema ir pajėgumų mums užtenka, be abejo, reikia pasispausti, reikia sudėlioti, kad nebūtų pamiršti vietos gyventojai ir vietos bendruomenės. Todėl pareigūnų tarnyba ir darbas vyksta tikrai labai intensyviai, dirba visos įmanomos policijos tarnybos. Šią vasarą būtent pietų Lietuvoje pirmosios migrantų bangos pasiekė ir dabar apgyvendinti ir Alytuje, Alytaus rajone, Varėnoje, Druskininkuose ir Lazdijų rajone. Ir tai, žinoma, papildomas darbo krūvis. Ar štai pastarosiomis bent jau savaitėmis ir dienomis dažnai prireikė ir policijos pareigūnų pagalbos? Na, policijos pareigūnai tikrai nėra nutolę nuo jų apgyvendinimo vietos, kai jų saugojimą perėmė viešojo saugumo tarnyba, tačiau taip, praktiškai kasdien reikia užsukti, kažką pagelbėti. Na, tikriausiai visi žino ir girdėjo, kad imigrantai bando pasišalinti iš gyvenamųjų vietų. Šiandieną taip pat turime pabėgusius iš Verebiejų, šią naktį 13 imigrantų bandė pabėgti, 2 buvo sulaikyti, na, 11 vis dar ieško tiek pasieniečiai, policijos pareigūnai bei viešo saugumo tarnybos pareigūnai. Na štai, ir ko gero, tokie įvykiai praktiškai kiekvieną dieną, ar ne, daugiau ar mažiau, bet tų įtampų yra. Taip, daugiau ar mažiau, vėlgi viduje vyksta tam tikri konfliktai, vyksta nepasidalymai kažkuo, tai vėlgi policijos pareigūnams tenka apsilankyti ir padėti nuraminti. Be jokios abejonės, bet kai kurie migrantai jau čia pietų Lietuvoje gyvena jau 2 mėnesiai, ar ne, nuo Liepos mėnesio pradžios, galima suprasti, kad kol buvo vasara, dar taip, bet dabar ir lietingi orai, ir temperatūros jau krenta žmonėms iš pietinių geografinių platumų, ko gero tas oras nėra labai įprastas ir mano nuomonė tai gali kelti kuo toliau, tuo daugiau įtampų, jeigu nebus sprendžiama, na ir centrinės valdžios galbūt tai ir apgyvendinimo klausimai, aš įsivaizduoju, palapinėse gyventi ko gero rugsėjo mėnesį nebus ypatingai malonu. Na iš tikrųjų taip, kad tikrai galime numanyti, kad įtampa, nepasitenkinimas gali tik didėti, tačiau vis dar džiaugiamės, kad tiek policijos pareigūnams, tiek vietos savivaldos atstovams pavyksta susikalbėti su čia pas mus apgyvendintais žmonėmis, na ir kažkaip juos nuraminti. Na štai, jūs kalbėjote apie dar vieną problemą, tai yra neblaivus vairuotojai, be jokios abejonės, vasara baigėsi, jų buvo nemažai, kiekvieną dieną mes kalbame su jūsų kolegomis iš įvairių
įvairių policijos komisariatų pietų Lietuvoje ir visi tai pastebi. Bet artėja rugsėjas ir rugsėjo pirmąją vėl moksleiviai po ilgesnės pertraukos sugrįš į mokyklas, eismas vėl ryto valandomis suintensyvės ir ko gero, kokios bus priemonės, nes įtampų iš tikrųjų daug, darbo daug, o čia dar reikia rūpintis ir eismo saugumo. Kristina, kas vyks Alytuje, na ir visoje pietų Lietuvoje? Na tai kaip ir kiekvieną rugsėjį, policija išskirtinį dėmesį skirs vaikam, jaunimui ir jų saugumui. Tai pareigūnai sustiprins patruliavimą greta mokyklų ir kitų darželių bei kitų švietimo įstaigų sankryžų šalia jų, taip užtikrindami eismo saugumą. Na, taip pat bus rengiamos įvairios priemonės užtikrinančios kelių eismo taisyklių laikymasi. Jeigu konkrečiai kalbant apie Alytų ir Alytaus apskrities prižiūrimą teritoriją, tai rugsėjo mėnesį Alytaus mieste ir rajone bus skirtas ypatingas dėmesys leistino greičio kontroliai. Tai keliuose ir gatvėse dažniau pamatysite tos vadinamus trikojus greičio matuoklius, bei policijos pareigūnai greitai matuos ir rankiniais greičio matuokliais. Nuo rugsėjo 1-4 dienos policijos pareigūnai atkreips didesnį dėmesį į pėsčių ir dviračių vairuotojų kontrolę, bei tamsiųjų paros metu saugos priemonių dėvėjimą, tokių kaip atšvaitų, ryškės spalvų liemenių ar šviesą atspindinčius elementus. Taip. Na, vėliau, rugsėjo 6-11 dienomis, didesnė kontrolė dėl pavojingo ar chuliganiško vairavimo, manevravimo, lenkimo, kur tai draudžiama daryti važiavimo per sankryžės ar šviesoforo signalų paisimo kontrolę. Na štai, vadinasi, tam tikros priemonės bus vykdomos, vairuotojai ir pėstieji, ko gero, taip pat turėtų nepamiršti saugaus eismo taisyklių, daugiau akių kontakto, ypatingai prie pėsčiųjų perėjų ir tikėkime, kad vis dėlto startavę naujieji mokslo metai neatneš netikėtumų. Kristina, kalbant apie eismo įvykį, štai ir vakar šalia Alytaus įvyko eismo įvykis, ten 4 automobiliai buvo, bet atvirai sakant, mane nustebino kolegų žurnalistų darbas, kurie na, tokioje situacijoje, kai mano nuomonė priežastis turi nustatyti specialistai, tai yra kelių policijos pareigūnai, bando įsiterpti ir, na, atvirai sakant, tai mane nustebino, blogai prasme. Kiekvienas tikriausiai dirbam savo darbą, bet taip, pašalinių asmenų kišimasis įvykio vietoje tik apsunkino policijos pareigūnų darbą. Jeigu kalbant apie vakarykštį įvykį, iš tikrųjų 4 transporto priemonės, nemažai liudytojų, taip, vairuotojų, nukentėjęs asmuo, na, tai tik apsunkina, nes labai sunku tuomet apklausti, sunku nustatyti priežastis ir kitas aplinkybės tokių įvykių. Taip, sutinku su jumis. Šią savaitę į pagalbą Alytaus apskrities policijos komisariatui atskubėjo 2 pareigūnai iš Slovenijos, ar ne? Ir jie jau pradėjo dirbti, gal galite truputį plačiau papasakoti, ką jie veikia ir kaip jie adaptuojasi kartu su mūsų policijos pareigūnais. Taip, tai šį mėnesį ir pučio 10 dieną generalinis komisaras ir Slovenijos Respublikos policijos vadas pasirašė sutarimą dėl bendradarbiavimo valstybės sienos apsaugos srityje. Tai rugpjūčio 25 dieną savo tarnybą Alytaus apskrities prižiūrimoje teritorijoje, jeigu konkrečiau, tai pasienio ruože pradėjo 2 kolegos iš Slovenijos, tai didelę patirtį turintys pareigūnai, kurie atvyko su savo specialia įranga ir automobiliu, kuris turi tam tikrą įrangą, kuri gali padėti užfiksuoti, nustatyti tam tikrus pažeidimus, taip pat turi dronus, kuriuos galės pasitelkti apylinkiams žvalgyti. Suprantu, yra pora mėnesių, ar ne, jie talkins mūsų apskrities policijos pareigūnams? Taip, 2 mėnesius, tai iki spalio mėnesio pabaigos, jie talkins mūsų policijos pareigūnams bei pasieniečiams. Na, aš tikiuosi, kad ta tokia tarptautinė bendradarbiavimo patirtis, ko gero, pravers ir apskrities policijos pareigūnams, ar ne? Be abejo, gerosios patirties pasikeitimas, tai yra puikus dalykas. Kristina, dar viena tema, jūs neminėjote, kad tai yra problema, bet aš galvoju, kad tai vis dėlto išlieka. Problema tai yra kontrabanda ir neveltui tie visi neramumai kilo, kurie buvo Liepos mėnesį ir Rugpjūčio mėnesį. Nemažai ten buvo
galima pamatyti asmenų, na, neoficialiai, žinoma, čia mes nekabinsime etikečių, bet kurie susiję su ta kontrabandinė veikla, baltarusiškų cigarečių gabenimu į Lietuvą ir ne tik į Lietuvą. Ar jūs galite tai patvirtinti ar paneigti, jog kontrabandininkai irgi tuo laikotarpiu buvo suaktyvėję, na ir sprendžiant iš šios savaitės, pavyzdžiui, Lazdijų rajone trečiadienio vakarą buvo sustabdytas automobilis, kuriame 1500 baltarusiškų pakelių cigarečių. Tai kaip jūs atsakytumėte į mano klausimą? Na, taip, galima numanyti, kad šio verslo kabutėse atstovams toks sujudimas pasienio ruože tikrai nėra naudingas ir kad jie galėjo pykti ar kelti neramumus tam tikrus bendruomenėse, ypatingai tose, kuriuose yra apgyvendinti nelegalus migrantai. Galime tai numanyti, tačiau, kaip ir minėjote, etikečių klijuoti mes nedrįstame ir neskubame. Bet džiaugiamės, kad kontrabandos kelias gal ir ne visai, bet tikrai labai apmažintas ir uždarytas. Mhm. Na, bet pavieniai atvejai žinome, kad kelių yra visokių ir vandens, ir ne vandens. Ir oro, yra, ar ne? Netgi, ir oro. Taip, naudojame taip. Ir skraidantis įvairūs aparatai. Taip, iš tikrųjų, tačiau tiek policijos pareigūnams, tiek pasienio pareigūnams, tiek muitinės pareigūnams kartas nuo karto pavyksta sulaikyti ir nustatyti tą nelegalius krovinius, kuriuos bando pravežti tautiečiai. Na štai, bet tai mane nustebino yra paaiškinimas, tas druskininkėtis, kurį policijos pareigūnai sustabdė, jis paaiškino, kad jis kažkur pakelėje rado tas nelemtas baltarusiškas cigaretės ir važiavo būtent atiduoti jas policijos pareigūnams, ar ne? Na, čia jau išradingumo met daugiau būtų šiek tiek panaudojęs. Taip, jisai labai gailėjosi, kad jis nespėjo privažiuoti prie policijos įstaigos ir jį pirmą sustabdė policijos pareigūnai. Beje, šis... Rado jo krovinį. Taip, šis druskininkėtis jau yra bausas, ko gero, už panašią veiklą. Taip, jau pirmą kartą pakliūna policijos pareigūnams į akiratį ir jau yra baustas būtent už kontrabandinį cigarečių gabenimą laikymą. Kristina, jūs palietėte dar vieną temą, kurią galbūt šiandien mes skiriame kiek mažiau dėmesio, bet ji išlieka ir toliau aktuali, tai yra smurtas artimoje aplinkoje. Jūs paminėjote, jog ji išlieka aktuali problema ir ko gero rudenį ji taip pat niekur nedings. Ką jūsų nuomonė reikėtų daryti? Nes iš esmės apie tai nemažai dabar kalbama, bet iš mano nuomonė situacija per daug nesikeičia. Iš tikrųjų, policijos pareigūnai stengiasi... Na, kažkaip užkardyti, tai vienas iš tikriausiai svarbiausių jų darbų tai yra prevencinės poveikio priemonės, kai policijos pareigūnai vykdo individualią prevenciją tose vietose ar netgi tuose taškuose, galima tai pavadinti, kuriuose, iš kurių dažniausiai gaunami pranešimai apie smurtą artimoje aplinkoje. Vieni jie pasitvirtina, kiti nepasitvirtina, tačiau pareigūnams vykti reikia. Na ir kaip žinote, tiek mieste, tiek rajone ir kitose apskrities teritorijose policijos pareigūnai nusistato pagal iškvietimų skaičių, iki teisminių tyrimų pradėtų skaičių vietas, tas rizikos vietas, į kurias vis vyksta dažniau, ten aktyvina patruliavimą, užsuka pasikalbėti su asmenimis linkusiais smurtauti arba nukentėjusiais nusmurtautojų. Taip, dažniausia to priežastis yra alkoholis ir štai toks rezonansinis įvykis Kaune, ten alkoholinio surogato aukų skaičius išaugo jau iki 17, net sunku patikėti. Ar štai tokių pavyzdžių nefiksuojate pietų Lietuvoje? Iš tikrųjų, reikia tik pasidžiaugti, kad Alytaus apskrities prižiūrimoje teritorijoje na, tikrai neturime ir nėra nustatyta, kad galime turėti tokių taškų ar tokių nelegalios prekybos vietų, kurioje gali prekiauti na, tokiais mirtinais surogatais. Taip, ir dar vienas klausimas tai yra bendruomenės pagalba policijos pareigūnams, nes mūsų saugumas tai yra ne tik policijos pareigūnų reikalas, tai pagaliau ir mūsų kiekvieno pilietiško žmogaus reikalas. Jūsų nuomonė, kiek bendruomenė įsitraukė, nes vasara buvo ypatingai sudėtinga ir kiek jūs sulaukėte bendruomenės pagalbos pačiose įvairiausiose situacijose? Iš tikrųjų, vis dažniau bendruomenė linkusi padėti policijos pareigūnams, jeigu kalbant apie na, tokias liūdnesnės temas, tai ir paieškose dingusių asmenų, iš tikrųjų, sulaukėme tikrai labai gausaus
gyventojų gausios pagalbos. Na, vienas toks labai linksmas nutikimas įvyko Birštone, berods praėjusią savaitę, kai į Birštone esančią parduotuvę užsukęs nusikaltėlis, visai nesenai grįžęs iš pataisos namų, ten atlikęs bausmę, bandė pavogti ir pavyko iš kasos aparato stalčiaus išimti ten buvusius dėje. Nelabai didelė suma pinigų, tai yra apie 7 eurus ir kelis centus, bei pagrobęs pardavėjos piniginę bandė pasišalinti, tačiau ir pardavėja, ir parduotuvėje esančios klientės stengėsi sulaikyti vagį, jį su juo kartu grūmėsi, dėja vėl toks juokingas faktas, kad viena parduotuvės klientė bandydama pagelbėti pardavėjai, kuri krito ant žemės kartu su vagišimi, bandė skėčių užgauti vagį, tačiau kliuvo ir pardavėjai, bet vėlgi, vat, tie bendruomeniški veiksmai, žmonės, ar ne, taip. Taip, ir žmonės, kurie iš gatvės, netgi automobiliu važiuojantis vienas vyriškis pamatė, kad parduotuvė vyksta grumtynės, sustojo, pribėgo, sulaikė ir kol atvyko policijos pareigūnai, laikė vagį prispaudęs prie žemės. Na štai, ir viskas baigėsi laimingai, nukentėjusių nėra. Taip, čia toksai įdomus jūsų papasakojimas iš realaus gyvenimo. Tikėkime, kad tai be prasidantis ruduo, kūdžių įvykių neatneš tiek keliuose ir vairuotojai turėtų būti ypatingai dėmesingi, ryto valandomis jau rūkanose. Na ir žinoma, bendruomeniškumo jausmas, tai yra labai svarbu šioje įtemptoje situacijoje. Kristina, šiandien noriu padėkoti jums ir tikėtis, kad iš tikrųjų bendruomenės palaikymas ir bendruomenės pagalba, kai reikia tos pagalbos, iš tikrųjų padės ir policijos pareigūnams užtikrinti visų mūsų saugumą. Ačiū jums šiandien. Ačiū. Būkime saugus ir saugokime vieni kitus. Mūsų pašnekovė buvo Alytaus apskrities vyriausio policijos komisariato komunikacijos poskyrio vedėja Kristina Janulevičinė. Pasakojo apie šią įtemptą vasarą, na ir laukiantį rugsėjį. Tad būkite saugus. Informaciją pateikė Alytaus apskrities vyriausiasis policijos komisariatas. Radio stotis FM 99. Šios savaitės tema.